Bet jeigu kad ir oda, reiškia, visa oda yra neapmaitinama maistingomis medžiagomis ir oda pati neatsinaujina, oda yra tobulas organas, jis yra oda mūsų pats didžiausias organas mūsų visame šitame organizme, yra pats didžiausias mūsų organas ir juo labiausiai netgi rūpintis reikia. Tai reiškia, galiu taip pasakyti, jeigu mes tobulai rūpinamės oda, mes reiškia rūpinamės tobulai visų organizmą. Mityba, omega rūgštis, beta karotenas, ne A vitaminas, niekada gyvenime nevartokit A vitamino, jeigu kažkas vartojat jokiais būdais, nevartokit A vitamino, nes jūs nežinote, kada, kiek jo reikia, kada jo perteklius, taip toliau, nes perteklius yra pavojingas, labai pavojingas dalykas, beta karotenas, ir reikia, aišku, jo švaraus, teisingo, nes beta karotenas jo niekada neįmanom perdozuoti, galim, aišku, jo vartoti nemažiau reiktų 15 mg, nemažiau. Paskartosiu taip, neklaida, 15 mg, nemažiau. Čia mažiausias kiekis, kartais 30 reikia ir 40 net mg. Reiškia, ir kepenys patys pasigamina A vitamino tiek, kiek reikia. Iš beta karoteno. Tai, ką mes valgome, mes A vitamino, morkas A vitamino nėra, morkas yra beta karotenas. A vitamino gamina kepenys.